Viešoji įstaiga kultūros inovacijos Rokiškyje pradeda vykdyti dvišalį Lietuvos-Gruzijos projektą Laisvės tiltai. Gegužės pabaigoje į Rokiškį atvyksta režisierius Turgaivelis Zadai iš Gruzijos, kuris statys spektaklį pagal gruzinų klasiko Nodaro Dumbadzės apsakymą Didro. Projekto partneriai – asociacija Rokiškio teatras ir Rokiškio kultūros centras. Tad spektaklyje vaidins Rokiškio liaudės teatro aktoriai. Režisieriaus Turgaivelis Zadai asistentė ir pagrindinis kontaktinis asmo Lietuvoje yra Kupiškio kultūros centro režisierė Neringa Danienė.